Ar norėtum, kad tavo kitas telefonas fotografuotų profesionalias nuotraukas? Tokias kaip šita. Ar norėtum fotografuoti esant silpnam apšvietimui? Pričiupau. Mes tik kalbamės. Ar norėtum, kad jis turėtų išplečiamą atmintį ir veiktų tokiu oru? Pasižymėtų šiomis savybėmis ir puikiai atrodytų. Įsigykite Samsung Galaxy S7 Edge arba S7 Bitės salone ir gaukite ypatingą pasiūlymą bendrauti neribotai. Bitė.